kokia yra kaukė. Taip, kaukė. Ar jis sveikas? Kas apmoka jūsų paslaugas, ar jūsų sąjungą, ar jūsų prekečius? Aš tikrai negaliu komentuoti advokato kliento santykius. Šitas klausimas geriausia būtų pateikti pačiam klientui. Aš esu advokatas, aš turiu laikytis etikos ir kokie santykių su klientų skleidimas ir įstatymo pažeidimas. Tai atleiskit, tikrai negaliu komentuoti. Sutartis su fiziniu asmeniu ar su juridiniu asmeniu? Viskas yra teisėta, tiesiog supraskit mane, įstatymas draudžia komentuoti kliento ir advokato santykius. Šitą klausimą aš manau, kad gali atsakyti mano klientas. Aš pasirašęs sutartį su savo klientu, Dainiumi Radzevičiumi. Ar tikite, kad į kitą posėdį pasirodys ponas Radzevičius? Žinoma. Gerbiamas advokatai, jeigu vis dėlto matas paaiškėja, kad pinigai mokami iš jūsų sąjungos kasos, kas jau ir nekart atsitikė, tada išeina piktnaudžiavimas. Tai šiuo atveju gali būti ir pažeidimas. Ar čia nebus, kad jūs tokiu būdu nutylėdamas dangstote kaip švaistimo žurnalisto pinigai? Aš vėl kartuosiu, aš nenoriu komentuoti advokato kliento santykius. Bet šiuo atveju jūs atstovaujate klientą. Šiandien įvyko posėdis. Bus kitas posėdis. Kur čia yra etikos pažeidimas? Žmonės, žurnalistai, galbūt moka mokesčius iš žurnalistų sąjungą ir jiems ne tas pats, kaip išleidžiama žurnalistų pinigai. Jeigu privatus žmogus sudarė sutartį, jie yra ramos ir jie nebus interpretacijos. Sutartį sudarė privatus žmogus. Įgalinimą suteikė man Dainius Radzevičius. Gerbiamas advokate, jūs dabar atstovaujate Dainių Radzevičių, jūs privalote už jį kalbėti. Nes aš kiek suprantu, nes būtent jūs esate jo atstovas. Ar jūs esate atstovas tylėjimui? Aš kalbėjau posėdį. Posėdis baigėsi. Matot, galiu spaudos įstatymai. Aš nežinau, ar tęsim, ar... Tęsim, mes esame žurnalistai. Mes esame žurnalistai. Yra spaudos įstatymas, kuris galioja visiems, tai betarpiai ir advokatam. Jeigu advokatas nesivadovauja spaudos įstatymas, tada kyla įtarimas, kad kažką tai nešvaraus ir nedoro daro. Tai tarkime, šiuo atveju... Kodėl viešai buvo skelbiama, kad visų sąjungos pirmininkas dalyvaus teismo posėdėje, o dabar paaiškėjo, kad jisai melavo ir jo teismo posėdėje nėra. Jisai ir toliau meluoja per savo portalus. Pirminį teismas šiandien atidėjo posėdį. Nustatė, kad yra objektyvios priežastys, dėl ko mano klientas... Kodėl, bet kada jūs apie tai sužinojate? Gerbiamas advokate. Atsiprašau, posėdis baigėsi. Ne. Dabar prasidės spaudos konferencija. Dabar prasidės spaudos konferencija. Nėra spaudos konferencija. Atsiprašau, čia yra atstovai iš Šeltos, iš Respublikos, iš vakar žiūrėjau. Ačiū labai. Atvyks mano klientas. Ne, kada jūs sužinojate, kad jis nedalyvaus teismo posėdį? Viskas teismo. Kada sužinojate? Čia ne teismo posėdis, čia yra spaudos konferencija. Pirminį, viskas yra teismo atsakyta. Klausykite, aš neturiu pareigos atsakyti. Jūs toliau meluojate, nes visumoje yra, jūs viešai sakėte dalyvaus, kodėl jūs neįspėjote mūsų, kad nereikia dalyvauti teismo posėdį. Kodėl dabar žmonės turi per jūs dirbti ir šiuo atveju, kada jūs sužinojote, kad jisai išvyko į kelionę? Viskas vargoja, teismas yra įspėjęs. Netvargoja. Prie ko čia teismas? Čia jūs nesutampat su žmonėmis. Atsiprašau, aš norėčiau pasirauti dėl Dainiaus Radzevičiaus kelionės. Jūsų turimomis duomenimis. Kada jis į tą kelionę išvyko ir koks kelionės tikslas yra? Ar vėlgi negalite komentuoti? Negaliu komentuoti, čia yra kliento reikalai. Aš galiu komentuoti, kad teismas šiandien nustatė, kad tai yra objektyvi priežastis, dėl ko mano klientas negalėjo šiandien vykti ir posėdį. Priešingų atveju teismas būtų pasielgęs kitaip. Bet jūsų klientas raštu įsipareigojo, kad galės dalyvauti posėdį išskyrus ketvirtadienį. Taip, bet tai vyksta nenumatytos aplinkybės. Kada jis išvyko? Kada jis išvyko? Aš atsakyta jau. Ne, neatsakyta. Išvyko šiandien ryte, tas parašyta. Šiandien ryte? Taip. Ta kelionė buvo planuota? Taip, žinoma. Ir apie tai nežinojo jisai penktadienį, šeštadienį. Matote, darbus turi visos redakcijos. Kodėl jų neįspėja, kad nevyksta teismo posėdis? Dar kada noriu pasakyti, kad teismas klausimą dėl Radzevičiaus nedalyvavimo sprendė. Ir nustatė, kad yra objektyvi priežastis. Mes dabar kalbam su jumis kaip su pono Radzevičiaus atstovu. Aš jau kartuoju tą patį atsakymą jums. Ne, jūs neatsakote. Jūs iš principo kalbate prieš etikos pažeidimus, kalbate, kad tai yra jūsų susitarimai yra, kad čia yra kažkokia šešėlinė susitarimai yra. Kodėl negali... Spaudos įstatymas jums galioja, teisininkai? Atsiprašau. Aš klausiu, ar jums spaudos įstatymas, jūs gerbėte įstatymus? Aš gerbiu įstatymus. Jeigu jūs gerbėte įstatymus, ar spaudos įstatymas reikalavimus atskaityti klausimą. O klausimas yra labai paprastas. Kas jums sumokėjo už gynybą?
Žurnalistai ar privatus asmuo? Į šitą klausimą aš atsakiau. Ne, neatsakėt, jūs įsisukote atsakymą. Aš atsakiau apie šitą klausimą. Ne. Aš negaliu. Kas nors girdėjo atsakymą į klausimą, kas moka advokatui? Ar žurnalistų sąjunga, ar juridinis asmuo, ar fizinis asmuo? Aš dar kartą. Ne, jūs neatsakote, gal jūs slepiate. Aš dar kartą jums pakartoju, kad aš negaliu komentuoti. Jūs nekomentuokit, jūs vadovaukite spaudos įstatymą. Su manim pasirašė sutartį Dainius Radzevičius. Viskas, aš turiu įgaliojimus atstovauti. Taip, visą atsakymą girdėjote. Ta prasme, pagaliau labai sunkiai, bet išgirdom atsakymą. Ačiū. Ačiū. Sužinot, kokias bylas tvarkosi, kokios jis pasižymėjo, kodėl jis pasirinktas, ačiū, kad jie ten jis atstovauja. Ir pasikelt visas bylas, kurias jisai per paskutinius 5 metus reikėjo pas Kutrevičius. Dovanau, čia mūsų kolega, kad sutrukdė. O čia pirmanis, trečiais jau atsiranda, kad jis negali. Ne, nu tai reikia.